Mes vėl bendraujame su mūsų mylimu ir gerbiamu kardiologu Roku Šerpyčiu. Ir bendrausime dabar taip įdomiai. Jūs jau žinote telefoną, kurio paskambinę jūs galite pateikti klausimus specialistams. Tie visi telefonai yra užfiksuojami, išklausomi ir perduodami specialistams. Daugiausia klausimų būtent yra apie mūsų širdelės, ir turbūt ne tik daktarė, ne? Jo, iš tikrųjų, labai daug visiems ir visada. Nu jo, nes širdelės mūsų, vis dėlto yra, širdies lygos yra labai didelis mūsų priešas. Taigi va, dabar mes turime telefoną ponios Stasės iš Šiaulių, kuriai paskambins daktaras Rokas Šerpytis ir pabendraus, išklausysim, kokios bėdos. Ir paskui prašysim daktarę pakomentuoti šitas skambutį. Gerai? Gerai. Taigi, skambinam. Čia jūs patrūkdė iš laidos sveikatos kodas. Kardiologas Rokas Šerpytis. Iš pokalbio su laidos žiūrovė mes būtent supratome, kad jai buvo nustatytas aukštas cholesterolio kiekis ir gydytojai paskyrė cholesterolį mažinančius vaistus, kurių pasekoje cholesterolio koncentracija susinormalizavo ir pacientė dėl neaiškių priežasčių būtent nutraukė vartojimą vaistų. Ir po to, po kurio laiko, automatiškai tas cholesterolio kiekis koncentracija vėl užaugo ir padidėjo. Tai iš esmės tokia situacija yra labai dažna ir labai dažnai pacientai, kuomet yra kažkokia problema, bėda, pradeda vartuoti vaistus ir pagerėjus arba pasitaisius tai situacijai, jie tos vaistus nutraukia. Bet ypatingai iš to situacijai reikėtų pastebėti, kad būtent cholesterolį vartoti, cholesterolį mažinančius vaistus vartoti reikėtų pastoviai, nes būtent tas padidėjusi koncentracija cholesterolio ne vienkartinė daro žalą, bet visą laiką, ilgą laiką jį padidėjusi daro žalą. Pradžiai mes visą laiką rekomenduojame koreguoti būtent mitybą, didinti fizinį aktyvumą, peržiūrėti, koks yra žmogaus svoris, koks spaudimas ir tada koreguoti tuos rizikos faktorius ir tada po 3 mėnesių pakartoti būtent cholesterolio tyrimą. Būtent remiantis dietą, koregavus savo mitybą ir didinus fizinį aktyvumą, vis tiek nepavyksta koreguoti cholesterolio koncentracijos. Jau tada skirmi vaistai, skirmi statinai ir tada pradeda būtent bandoma sumažinti cholesterolio koncentraciją vaistais. Mes gydome, kaip bebūtų, ne cholesterolį. Mes gydome aukštą riziką ir bandom sumažinti pacientui tikimybę mirti nuo širdies ligos ir mirti nuo insulto ar nuo tų problemų. Jo? Ir būtent labai svarbu, nes cholesterolis, vienas cholesterolio koncentracijos padidėjimas vieną dieną, vieną mėnesį, jis labai didelės įtakos neturi. Mums didžiausią žalą daro būtent ilgalaikis jo padidėjimas. Ir todėl vaistus, statinus reikia vartoti pastovi ir mažinti tą būtent cholesterolio koncentraciją. Nes ką cholesterolio padidėjimas daro? Visų pirma, tas cholesterolis, blogasis cholesterolis, mažo tankio cholesterolis, jis atsideda į kraujagyslių sieneles, susidaro ateroma, kuri gali plyšti ir būtent tada kyla miokardo infarktas. Ta pati ateroma, jeigu jis susidaro kažkur galvos kraujagyslėse ir tenais plyšta, ten vyksta tada mums išeminis insultas. Jo? Ir vaistai nuo cholesterolio, jie ne tik, kad mažina cholesterolį, lėtina šitą patį procesą aterosklerozės, bet būtent jie, va ta plokštelė, va ta būtent paviršių sustorina ir ta plokštelė jį nebeplyšta. Ir tie žmonės, kurie vartoja statinus pastoviai, jie žymiai rečiau susirga miokardo infarktu ir išeminiu insultu. Dėl to ir tai yra labai svarbu tą daryti ir vartoti tuos vaistus. Ir kartu noriu priminti, kad aterosklerozės procesas vyksta ne tik tais galvos ir širdies kraujagyslėse, bet ir visame organizme, visose kituose organuose, inkstų infarktai, akių kraujagyslių infarktai, būtent kraujagyslių sukimšimas kojų arterijose. Ir dažnai ateina pacientai ir sako, kad aš turiu aukštą labai cholesterolį, bet aš statinų nevartoju, nes jie kenkia kepenims. Ir dėl to reikėtų paminėti, kad kepenis pačios gamina cholesterolį ir mes 1/3 gaunam su maistu, 2/3 kepenis gamina pačios. Ir patys statinai vaistai,
jie paskutiniam studijom remiantis labai didelio pažeidimo kepenim neturi.